Gossip FM. Grįžtami tiesioginį eterį 14 minučių po 19 valandos. Pirmadienio svečias, sporto komentatorius, žurnalistas Nerijus Kiesminas. Labas dar kartą. Labas dar kartą. Kavos jau turim, galim pabendrauti normaliai. Klausyk, tai mokykloje, sakėjai, jau pradėjai viską komentuoti, žiūrėti ir bandyti nupasakot, kas vyksta. Kada surimtėjo tas visas komentavimo darbas, kai turbūt įstojai į universitetą? Taip, tai aišku buvo tada, kai aš įstojau į žurnalistiką ir prasidėjo darbas. Aišku, pirmiausia, tai nebuvo komentatoriaus darbas, nes tuo metu ir tų televizinių, sakykime, sportinių dalykų buvo nepernelyg daug eteryje. Bet atėjo tas laikas, kai pasitraukė korifėjai, vėlgi tie žmonės, iš kurių mes mokėmės dabartinę mūsų kartą, ar ne, tai yra ir Virgilijus Mundrys, ir Vladas Janiūnas, ir prireikė naujų jaunų komentatorių, ir jų buvo ieškoma būtent žurnalistikos institute, na, tuo metu. O buvo jų daug, atsisijojo tik keletas, kokia buvo situacija, ar iš viso nebuvo jų tokių? Pirmiausia, buvo Linas Kunigėlis, kurį Baltijos televiziją pakvietė komentuoti krepšinio LKL tuo metu. Po to, kadangi mes su Linu buvom, na, pažįstami, visi buvo pažįstami, aišku, tuo metu studijuojantis, ir nuėjom kažkada į futbolo rungtynes, paklausė manęs, ar tu nenorėtum pabandyti. Aš sakiau, norėčiau pabandyti. Čia kelintais metais? Metai čia buvo 93-94. Aš dar buvau jaunas tuo metu, man buvo 22 galbūt metai. Aha. Tai yra, nežinau, kada švęsti jubiliejų, bet iš tikrųjų jau daugiau negu 2 dešimtmečiai prie mikrofono sporto varžybose. Wow. Tai pati pradžia, atsimeni, sakai, okei, noriu ir ką? Ateini prie mikrofono ir bandai, kaip išeina, komentuot. Iki tol jau tu buvai didis futbolo fanas, jau buvai besidomėjęs. Žmonės sakė, kad taip, tie žmonės, su kuriais aš bendraudavau, sakė, kad taip, kad už tave niekas daugiau nežino. Gal taip ir buvo tuo metu, kai tos informacijos kiekis nebuvo didelis. O kaip tuo metu reikėjo rasti informacijos apie tą pačią UEFA lygą, aš nežinau? Spauda, tai yra spauda įvairiom kalbom, lietuviškai tai aišku minimaliai, bet vėlgi, jeigu tu gali skaityti vokiškai, angliškai, rusiškai ir plius minus lenkiškai. O tu gali? Taip, aš kalbu angliškai, rusiškai, laisvai, aha, vokiškai ir lenkiškai, skaityti aš galiu. Aha. Taip ir susidėliojo. Ten po to buvo toks ale castingas, kur Vytaras Radzevičius castingą atlikinė, ir aš atėjus pasakiau 3 žodžius, sakė, gerai, daugiau mažiau tinki. Tai tokia buvo ir pradžia, ar ne? Tai prasme, taip lengvai, kaip ir patekai, bet toks sunkus castingas, nes aš vienas dalyvauju jame. Supratau. O iš kur ta meilė futbolui? Iš kur jie atėjo? Aš manau, nuo vaikystės turbūt, tai kaip ir visada yra šeimoje, vėlgi ta pati angliška tradicija, kaip atsiranda tie fanai Europoje. Tėvas sodinasi savo 3 metų bamblį ant pečių ir nešasi į stadioną, taip, su šaliku. Šalika, taip. Taip, ir tas bamblys tiesiog su to šaliku gyvena po to visą gyvenimą. Tai mano tėvas buvo pakankamai smagus, nesakau aršus. Mhm. Futbolas ir galius, ir prisimenu, kad mano pirmas pasaulio čempionatas buvo 1978 metai, man buvo 7 tuo metu Argentinai. Ir kadangi viskas vyko vėlai, tėvas sirgo už Olandiją ir man irgi lygiai taip pat buvo pasiūlė, nieks nieko nesiūlė, bet tiesiog tėvas sirga, tu sirgi. Ir man buvo pasakyta taip, kad finale, jeigu pratesimas, eini miegoti. Man leido žiūrėti ilgai, ten iki 12 valandos galbūt nakties, bet viskas baigėsi 1-1 ir po to tikrai tas sužinojau, kad Olandija ir Argentinai pralaimėjo 1-3. Ir manau, kad tai yra tas pats principas, kaip vakaruose žmonės tampa futbolo sirgaliais. Futbolo aš mėgau jau turbūt nuo tada. Mhm. Turbūt. Nesakau, kad sąmoningai tai buvo, bet tas pirmas mano sąmoningas pasaulio čempionatas 82. Man buvo 11 Ispanijoje ir ten turbūt galėčiau papasakoti viską nuo pirmos iki paskutinės minutės. Galėsim poeterio pasilikti, mielai išklausysiu. Stoji į žurnalistiką, tu galvoji, kad nori būti daugiau sporto žurnalistas, ar turėjai viziją, kad gali būti, nežinau, aprašinėti? Ne, aš manau, kad aš neturėjau jokios vizijos tuo metu. Jaunas žmogus, kuriam įdomu tiesiog rašyti, knaisiotis po Tai kas yra žurnalistika, ir man tiesiog taip susiklostė, kad
atėjus laikui taip viskas nukrypo į sportą. Ir Lietuvos ryte, kai aš pradėjau dirbti ir po to jau, kai nuėjau į televiziją, viskas su sportu ir į tą tunelį išlindau turbūt. Kiek nesiskaičiavęs, kiek rungtynėsi komentavęs? Keturženklių skaičius net nebejoju. Valandų manau, kad lygiai taip pat. Penkiaženklis galbūt, bet skaičiuoti nuo per 20 metų, juolab kai buvo olimpinių žaidynių, kur per dieną, dvi savaitės iš eilės kasdien, sėdi prie mikrofono po 5-6 valandas, beprasimiška, bet tai yra labai daug, iš tikrųjų, tai yra labai daug. Sporto komentatoriaus darbas šia Lietuvoje, kaip tu manai jis vertinamas? Nes, tarkim, aš daugiau su NBA arba krepšinio fanas, tai žiūrint NBA varžybas, tai atrodo, sporto komentatorius ten yra pagrindinis, tada asistentai, ten atrodo 5 žmonės galbūt net komentuoja varžybas ir atrodo ten labai viskas aukštam lygiai. Kaip yra Lietuvoje? Yra kažkokia mokykla, kur vat dabar vat norėtų, turintis balsą, vaikinas, galbūt ir gerai besidomintis, norėtų tapti komentatoriumi. Kaip tu pasiūlytum? Manęs kartais ten viešoje ir dviejų žmonės klausia, ką daryti, kad taptum. Aš neturiu ką pasakyti. Iš principo, tų castingų tarsi ir nėra. Tu parodyti savęs neturi kaip, o lyginant NBA tuos ten 4 ar 5 komentatorius, kas yra, tai yra jau sudėliotas verslas, iš tikrųjų, ten yra schemos tokios, kad iš jų nelabai išeisi, bet visa tai yra labai gražu, bet tai 4-5 žmonės, jie kainuoja stipriai daug lietuviškam kontekstui. Tai o yra UEFA, tarkim, futbolo rungties, irgi komentavimas, ten irgi labai svarbus dalykas. Pavyzdžiui, aš žaidžiu ant PlayStation 4 ir tas pats balsas, aš nežinau, jau gal nuo kokį 12 metų, kur tu atmintinai vieną išgirdęs, jau sakai, va, čia futbolą jisai komentuoja. Ar jie ten tik tai panašus, aš nežinau, bet man atrodo, kad tas pats komentatorius yra. Tie balsų lygintuvai, kiek aš esu girdėjęs, vakaruose yra, bet kanalui pritaikyti, tarp, ne? Bet tik tai girdėjęs probėgšmiais, o iš tikrųjų tai ta praktika futbolo bent jau komentavimo, ar ne, ten Premier lyga. Dirba 2 žmonės, tai yra žmogus, kuris laksto paskui kamuolį arba kaip NBA tas play by play, ne? Terminas. Ir ekspertas, kuris sėdi ir gaudo žaidimo niuansus. Pas mus teoriškai irgi galėtų būti tas modelis, bet kol kas sunku rasti tų žmonių, kurie ir būtų žaidę futbolą ir rimtame lygio, aš turiu galvoti, ir kurie galėtų kalbėti. Na, Žydrūnas Grudzinskas, tarkim, yra iškirtinis atvejis, bet rasti daug tokių žmonių, kad tu galėtum sudaryti 4, 5, 6 duetus Lietuvoje, tai yra pakankamai sudėtinga, nes komentatorių tų paskui kamuolį bėgiojančių jų yra, bet nėra tų žmonių iš sporto pasaulio, kurie jie viską supranta, bet jie ne viską gali pasakyti. 7:30 Zipe pas mūsų svečiuose radistų laidoje komentatorius, sporto komentatorius Nerijus Kesminas. Pereikim prie klausytojų klausimų. Jų daug. Jų yra, ne? Jų yra. Ir ką, po truputį Martynas klausė, kokia jūsų mėgstamiausia futbolo komanda ir žaidėjas? Visų futbolo mėgėjų paprašyčiau šito klausimo niekada man neužduoti, nes visada prašau, iš tikrųjų ne, aš ne futbolo turbūt žiūriu šiek tiek kitaip, nesakau kaip specialistas, tarpinis variantas, tai yra tarp specialistų ir sirgaliaus, ir visada smagu žinoti, kad draugai serga už kažką, tai ir visada iš jų gali pasityčioti, nes jie žino, kad tu nesergi už nieką. Ne, iš tikrųjų aš nesergu, kaip įprastai sakau, man ženklai ant marškinėlių yra mažiau svarbus negu pats žaidimas. Tai yra, gali būti, kad rungtynes, žiūrėdamas ten, tarkim, El Clasico, Realo ir Barcelonos, aš pradėsiu jie žiūrėti labiau simpatizuodamas Barcelonai, 60 minutę pasakysiu sergu žalą visiškai. Būtent šiandien, kitą dieną vėl viskas gali pasikeisti. O teko ant PlayStation arba ant Xbox'o pažaisti? Oi, negazdinkit. De? Ne. Neteko? Ne, teko, bet neužsikabinai? Ne. Blamo, mes žinok, nežinau, visi draugų kompanijos, tai futbolas ypač ant PlayStation arba Xbox'u, taip viskas realu. Ir ypač online tas žaidimas, tai vos neprilyksta rungtynių stebėjimui. Aš tai vis dar labiau mėgstu pats pirti į kamulį, negu pirštų į kažkaip. Bet būtų smagu, kad jeigu mes žaistumėm, o tu nereikia pakomentuotum, tai būtų visiškai, žinai, 3D. Nu, čia galim tartis, aišku. Džekas klausė, kaip manai, kuris žaidėjas bus apdovanotas šiandien auksiniu kamuoliu? Manau, kad Cristiano Ronaldo, nors visi draugai žino, kad aš
Kaip, žmogiškai nelabai jo mėgstu ir ten yra tekę dalyvauti tuose rinkimuose, kuriuose dalyvavau už Ronaldo niekada nebalsavau, atsiprašau. Jo, sirgaliu visų. Šiandien norėčiau, kad Manuelis Nojeris laimėtų, bet manau, kad laimės Kristina. Sakėjai, teko dalyvauti renkant. Koks yra procesas? Man šiaip dabar įdomu. Tai prasme, žurnalistai patys parašo už kokį... Ne, aš dalyvau 3 metus oficialiuose rinkimuose, kurie vyksta Monake. Aha. Atstovau Lietuvai ir ten yra kitaip. Ten tiesiog tiesioginis režimas. Tu turi pultelį, kur spaudi 1, 2 arba 3. Tai yra vėlgi tas shortlistas, kai lieka 3 žaidėjai, kaip ir šiandien, lygiai taip pat. Bet ten dalyvauja 53 Europos futbolo asociacijos, Gibraltaro dabar 54 asociacijos atstovai ir tu tiesiog tą akimirką, vykstant tiesioginį televizijos transliaciją, tu spaudi mygtuką su savo favoritu ir po kiek laiko paaiškėja, kas laimė. Bet tai yra UEFA rinkimai, kurie vyksta... rudenį ir kurie yra sezono, ne metų. Tai už ką Lietuva atidavo balsą? Pastarį kartą, kai aš balsavau, aha, už Andresą Iniestą, kaip ten būtų keista, ir kažkodėl jis laimėjo, nežinau, kodėl jis laimėjo. O anonimiškai vyksta, ar... Viskas skelbiama po to puslapį, taip. Supratau. Jaras klausia, ar tiesa, kad savo vešliais plaukais bandote būti panašus į Maradoną? Oi, ne, Diego Maradona buvo mano brolio mėgimiausias žaidėjas, mano mėgimiausias žaidėjas vaikystėje buvo toks naunėjimas kaip Pieras Lidbarskis, kad turbūt niekas jo neatsimena, Vokietijos rimtinės žaidėjas. Ir tais laikais, kai aš sirgau, va tiems, kurie klausė, už ką aš sirgau iki 90 metų už Vokietiją, bet tada jie laimėjo pasaulio čempionatą ir aš pats sau pasakiau, mes laimėjom ir daugiau nėra ko siekti ir aš nustojau sirgti. Supratau. Dar vienas klausimas. Ar būna tokių situacijų, ar buvo, kai kalbat ir balsą prarandat ir nebegalit prakalbėt? Yra buvę ir vienas buvo atvejis pernai berods, kai įstrigo Sport Baltico transliacijoje, kai viskas jau baigėsi ir tu girdi iš rygos tą signalą, ten 30 sekundžių liko ir man taip op. Kaip ir norėtum atsisveikinti, bet nėra kaip. Aš pabandžiau, kostelėjau ir liko va taip nutilėti tas paskutinės 20 sekundžių. Bet tokiu atveju būna labai nedažnai, jeigu rungtynių metu tiesiog tu patrauki nuo savęs toliau ausines. Gali pakosėti, gali atsigerti vandens ir viskas praeina, tavęs nematau. Mes neturi dar kalbėjom apie tavo komentavimo stilių. Gal galėtum klausytojams tiesiog trumpai kažkaip, kaip tu ruošiesi, naudoji kažkokias specialias frazes, jas keiti, moduliuoji, koks yra tavo komentavimo stilius. Nors, aišku, daugelis girdi ir laiko tave pelnytai legendiniu jau komentatorium. Bet... Aš tai manau, kad šis klausimas labiau man tik atleriu, negu man. Jis geriau to... Beje, kaip reagavai, kai išgirdai... Super, aš galiu pasižiūrėti... Aš pačiam man tai esu sakęs, kad man smagu pasižiūrėti į save iš šalies ir aš save atpažįstu. Bet tas pasirengimas yra... Pasirengimas iš tikrųjų, sakau, kaip muzikantas... keičia repertuarą, tu irgi turi retkarčiais keisti, tu negali kalbėti lygiai taip pat vienodai 20 metų iš eilės, nes kaip ir žmonės negali valgyti vieno patiekalo mėnesį po 3 kartus per dieną. Tai yra iš tikrųjų ieškai kažkokių tai perliukų pačiam savo, ieškai išradingesnių pasisakymų, išradingesnių viražų, tarkim, gal dėl to ir parodijuojamas esu, dėl to, kad kažko tai ieškau. Simas klausė, Brazilų sutriuškinimas prieš Vokietiją sensacija, tik staigmena? Sensacija. Čia 7-1 yra sensacija. Ne, iš tikrųjų, jeigu būtų, tai būtų 3-1, sakyčiau staigmena, bet ir tai dar klausimas. O 7-1 vis dėlto namuose tai yra pažeminimas, tai ne sensacija. Tu tada nekomentavai, man atrodo, kolega, ar ne? Kaip... Taip, dirbo Tautvydas Meškonis, aš sėdėjau fanų zonui prie Baltojo tilto. Solum ir galvoju, dieve, būtum radęs žodžių apibūdint situaciją? Ten žodžių neberado niekas, ten sėdėjo gal 500 žmonių ir tą 20 minutę, kai rezultatas buvo 4-0, visiška tyla aplinkui, nesupranti, kas vyksta. Povilas dar labai nori iš tavęs išgirsti tokią, rašo, improvizuok netikėtą kamulio perimą, 2 savo mėgstamiausios futbolos komandos žaidėjų susipasavimą ir sėkmingas smūgį į vartus. Dar kartą? Jis nori, kad įsivaizduotum, kai 2 komandos žaidžia, kažkokie 2 žaidėjai susifasuoja, smūgis į vartus, tiesiog nori išgirsti tavo turbūt
komentavimo fragmentą. Tai jeigu... Mėgiami, gerai, aš sugalvosiu žaidėjus kažkokius žaidėjus. Fono reikia, būna, tyloj būna, ar ne? Visiškai tiesiog tai girdisi, kaip... Ne, interes visada yra. Stadionai, jie bent jau Anglijoje... Aš turėjau stadiono garsą, tai... Jeigu turi interį, gerai. Aš tuo metu pagalvosiu, kaip čia pasakyti. Va, turiu tikrai stadioną kažkokį tai. Bet čia toks vaikiškas. Gerai, sakykim, tai, kas man visai patiko pernai. Stevenas Gerardas Luisui Suaresui, perdavimas atgal, Gerardas virš vartų. Ir žiūrėkitas, wow, toks. Ačiū labai, tai legendinis komentatorius. Ne legendinis, dar gyvas ir vis dar toliau puikiai komentuos. Gyva legenda. Jo, Nerijus Kesminas. Tęsime toliau ir klausia Algis, ar dėl savo balso gaunat panelių? Aš senas žmogus. Ne, iš tikrųjų, jeigu dėl balso panelės, galbūt vertybinė skalė tiek turėtų būti kita, kalbant apie bendravimą su panelėm. Jeigu dėl balso, ką žinau, balsas per televizorių jis girdimas ten. Ar komentuojate, yra tekę nusikeikti? Komentuojant tikrai nėra tekę nusikeikti, nors pažįstu komentatorių, kuriems teko eteryje, bet komentuodamas tiek metų, tu tiesiog jau kontroliuoji situaciją tiek, kad netgi, kai mikrofonai tarsi išjungti, tu žinai, tai studijoje tu nesikeiki, nes ne pats Juška stundai. Jeigu būtum futbolininkas, kokiame klube norėtum žaisti ir kodėl? Tai jeigu būčiau futbolininkas. Ne, iš tikrųjų... Gerai, kadangi dabar tų sentimentų kaip ir nebelikia, vaikystėje būčiau turbūt norėjęs žaisti Kiolne, nes ten žaidė mano mėgiamiausi žaidėjai iš Vokietijos rinktinės, tai yra ir tas pats Pieras Lidbarskis, ir Klausas Fischeris, plus ten girdėjau Arkikatę, ar gražiai. Supratau. Dar vienas klausimas. Kokios buvo įsimintiniausios varžybos, kurias teko komentuoti? Manau, kad klausimas lengvas, nes... Pagal emocinį krūvį, tai 99 metų čempionų lygos finalas Manchester United Bayernas klasika. Tai yra, kai 1-0 90 minutė ir Manchesteris kažkaip tai sugeba įmušti du per likusias ten dvi pridėtas. Čia 99 Barcelonai, taip. Aš atsimenu tas. Jo, kitas dalykas, Liverpoolio pergalė prieš Milaną 2005 metų čempionų lygos finale. Nors ten paprasčiau viskas buvo, ten 3-3 tapo antro kelnio durį ir tą baudinių seriją tik tai. Bet jeigu iškirti vienas rungtynes, manau, kad MU Bayernas 99 Barcelonai. Man įsimintiniausios varžybos dar aš mokyklai buvau, tai ko gero 94 Italija, kai Roberto Baggio nepataikė... Iš Niujorko numušė į Filadelfiją kamuolį, nemaždaug. Aha, tai va tos varžybos man kažkaip įstrigo labiausiai. Čempionatas, man pačiam čempionatas blankus, nes ten pusė rungtynių, du trečdalį rungtynių baigėsi 0-0, finalas 0-0, nepaisant to, kad Romario Baggio ir ta baudinių serija, tai Baggio tas 11 metrų baudinys, aišku, įsiminė visiems tiems, kad žiūrėjo tą finalą. Gerai, trumpa vėlgi pertrauką, grįšim prie jūsų klausimų. Dar turėsim tokią mini rubriką, tai yra 60 sekundžių arba 10 klausimų susiję su tavo darbu. Grįžtami tiesiog į neterį, čia laida Radistai ir pas mus svečiuose Nerijus Kesminas, komentatorius. Dabar mūsų tokia rubrika 60 sekundžių arba 10 klausimų apie tavo darbą. O jeigu spėsiu atsakyti 8? Tai pratęsim, žinok, aš taip neskubėdamas uždavinėsiu klausimus. Bet jeigu tu pasiruošęs, jau tai galim pradėti. Galim. Tuoj, tada laikmatį tokį kaip ir trumpą. Kas iš Lietuvos futbolininkų vaidino filme Saulėlydis Twilight? Jis žaidžia Lietuvos rinktinėje, čia tokia pastaba, ir labai panašus į Vilkolakį Jacobą. Lietuvos rinktiniai? Mm-hmm. Vilkolakį? Mhm. Praleisiu, atsakysiu pabaigoje, gerai? Gerai. Kas 2003 metais laimėjo čempionų lygą? Trečiais laimėjo Juventus. Milanas. Teisingai. Kiek kartų vidutiniškai pasakote nakagi per komentuojamas varžybas? 10 metų nei karto vidutiniškai 0,0%, bet žmonės, kurie sutinka mane gatvėje, tik tu ir pasitinka dažniausiai. Mūsų atsakymas būtų tikrai daugiau negu įvartis. Lietuvos futbolo federacijos prezidentas. Julius Kvedaras. Kelintais metais ir kokiame mieste Lietuvos krepšinio rinktinė laimėjo Europos čempionatą? Švedijoje tai buvo 2003.
Teisingai. Kuris iš šių vyrų nėra sporto varžybų komentatorius? A, Robertas Patrauskas, Simas Lapėnas, Žilvinas Aleksandravičius. Gal Simas Lapėnas tegul būna? Simas Lapėnas, teisingai. Laikas kaip ir baigėsi, bet dar pratęskime. Labai įdomu sužinot, ką tu žinai toliau. Kas atsitinka, kai sugenda mikrofonas? Nieko nesigirdi, garso nėra. Visiškai teisingai, žiūrovas nieko negirdi. Daugiausia kartų Anglijos Premier lygos varžybose į aikštę išbėgęs vis dar žaidžiantis futbolininkas. Vis dar žaidžiantis. Jonas Terry? Pas mane parašyta Frankas Lampardas. Nesiginčysiu. Įvardinkite tris rezultatyviausius Ispanijos lygos žaidėjus šiuo metu. Ispanijos lygos. Aišku, Cristiano Ronaldo, aišku, Lionelis Messi ir turbūt Garetas Beilas. Arba Neymaras. Gerai, tai būtų. Paskutinė mergina moteris, su kuria išsiskyrė vienas garsiausių visų laikų Lietuvos futbolininkų Edgaras Jankauskas. Oi, trys raidės. M-I-A. Visiškai teisingai. Ir pirmą klausimą dar neatsakiau. Jo, kas iš Lietuvos futbolininkų vaidina filme Saulėlydis? Jis žaidžia Lietuvos rinktinėje ir labai panašus į vilkolakį Jacobą. Aš susikompiūžinau. Iš skirtinės pats, išvaizdos gerai, sakysiu Arvidas Novikovas. Ne. Pas mane prašytas ir redaktoriai man prirašė suboldintų tekstus Simonas Stankevičius. Simas. Taip. Tebūnie. Tebūnie. Du trečiais metais laimėjo Čempionų lygą. Pradžiai sakėjai vieną, paskui spėjai pasitaisyti atsimenamas. Baudiniai buvo tiesiog, jo. Taip. O daugiau viskas puikiai. O ka, Simas Lapėnas nėra sporto varžybų komentatorius. Taip ir sakiau. O daugiausia kartų Anglijos Premier lygos varžybose į aikštį išbėgęs vis dar žaidžiantis futbolininkas Frankas Lampardas. Linkėjimai jam. Linkėjimai, kad dar pabėgiotum metus kokius. O daugiau viskas puikiai, teisingai ir vertas aplodismentų. Neymarą pakeičiau kažkodėl. Beilu. Tai labiau patinka? Nebūtinai. Beje, kai Neymaras susižeidė tas lankstelį, kokios mintis buvo? Kai tu komentavai tada ar buvai stebėtis? Ne, aš žiūrėjau per televiziją, mano akim, tai buvo žaidybinis epizodas, galbūt šiek tiek nepaskaičiuota veiksmų logika to paties sunygos, ar ne, bet aš nemanau, kad tai buvo tyšinis veiksmas. Kartais taip nutinka žaidžiant futbolą. Turim dar šiek tiek laiko, bet padarom trumpą pertrauką, mes grįšim po dainos ir sudėsim visus taškus. Kelios minutės lieka iki 20 valandos, į pabaigą mes ir su klausimais Nerijui Kesminui. Tiesiog galbūt reikėtų finalizuoti ir jauniems mūsų klausytojams, kurie dar tik tai kopia savo svajonės link, nežinau, ar nori būti komentatoriais, ar žurnalistais, ar šiaip atras save, ką palinkėtum ir kaip, kokiu pats principu jai link savo darbų, svajonių, kad juos pasiektum. Iš tikrųjų, jeigu nori kažko, tau reikia kabintis už kiekvieno šansą, tai yra už tave niekas nieko nepadarys ir būna taip tinkamu metu, tinkamoje vietoje, bet jeigu vien tik lauksi, gali nei vieta, nei laikas nesutapt niekada. Iš esmės reikia pačiam daryti tuos žingsnius ir jeigu yra svajonė, reikia ieškoti būdų kaip tą svajonę įgyvendinti, o bent jau pirmų žingsnius, manau, kad vienas individualiai gali susigalvoti. Geriau daryti, negu nieko nedaryti. Geriau daryti, negu nieko nedaryti. Taip. Tai kokie ateities planai pas poną? Ką labiausiai galbūt norėtum komentuoti dar, bet jau viskas iškomentavęs ir... Viskas iškomentuota, bet iš tikrųjų norėtųsi pakomentuoti pasaulio čempionato varžybas, Europos čempionato varžybas. Kuriuose žaidžia gal Lietuva? Kuriuose žaidžia Lietuva, apskritai būtų svajonė ir po to baigiu karjerą viskas. Bet tą pačią čempionų lygą aš turiu galvoje iš stadiono, iš vietos. Tai yra, nes ne iš studijos, nes aš žinau, kad tai yra didelis skirtumas. Klausimas buvo apie Lietuvos rinktinės šansus Europos čempionate. Mes neteriai šiek tiek kalbėjom, bet gal galėtum garsiai pasamprotaut po kelių metų įmanomas šis šansas patekti? Dar ne laikas, sakykim, taip apie tai, kada tai galėtų būti. Esu ten kai kuriuose interviu kalbėjęs apie tai, kad ne anksčiau kaip 2022-2024 lieku su ta pačia nuomonė, bet vėlgi... Kas įtakos ir įtakoja?
žaidėjų reikia. Galim būti kokie norim gudrus, gražus ir išmintingi, bet reikia žaidėjų, kurie galėtų žaisti tą futbolą. Ir iš tikrųjų man neblogą įspūdį paliko praėjusiu metu Europos U19 čempionatas, kuris vyko Lietuvoje. Ir aš ten pamačiau žaidėjų ir tą patį Gratas irgi, ir tą patį, kaip ten jis vadinasi, Simas Stankevičius, kuris vaidina, kokiam filme? Twilight. Panašus į tą džipą. Twilight'as ir tas pats Lukas Palvis, jeigu mes iš kiekvienos kartos turėtume po 3-4 tokio talento žaidėjus, kurie gali pasiekti aukštą lygą, aš tikiu, kad kiekvienas iš tų, kuriuos išvardijau, gali. Per kas porą metų turėkime vieną, antrą, trečią kartą ir galbūt tai bus rinktinė, kuri galės siekti. Kol kas su visa pagarba žmonėms, kurie žaidžia, aišku, jie duoda viską ir lenkiu galvą prieš juos, bet ir tie klubai, kuriuose jie žaidžia ir tas pats jų statusas ten, na jis tiesiog nelabai leidžia tikėtis, kad mes galime būti aukštai. O trenerių bazė, kalbant, kokia tavo vizija arba matymas, ką mes dabar turim ir ką turėsim ateityje? Matau porą jaunų trenerių, kad neišpuiktų dabar, neminėsiu jų pavardžių, manau, kad jeigu jie klauso, jie patys žino, apie ką aš kalbu, bet nėra beviltiška, bent jau Lietuvoje nėra beviltiška, o kalbant apie trenerių užsienietį, na, tokio lygio, kaip turėjom Žoze Kauseiro, ar ne, tokio atveju reikėtų investuoti nemažai. Ačiū, lygiai 20 valanda, tai buvo žurnalistas, sporto komentatorius Nerijus Kesminas, plojimai tau, dabar susitiksim kitame ampluotų, komentuosime, žiūrėsim futbolo rungtynės, beje, televizorius irgi pas mus naujo studijoje yra, tai pagaliau viskas yra valdoma ir galėsim praleisti laiką puikiai. Tai ačiū dar kartą, sėkmės ir iki pasimatymo. Ačiū.